Šią savaitę Gintarės ir Vytauto pora draugė su kitais projekto dalyviais į savo gerų darbų sąrašą galėjo įsirašyti dar vieną. Šokėjai lankėsi labdaros ir paramos fondo Maisto bankas remiamoje valgykloje, kur kelioms valandoms tapo savanoriais. Gamino maistą ir aptarnavo pavalgyti atėjusius skurstančių žmones. Mes su Butkum maistuką dalinom, tai yra užsiminėjom dozavimo, koordinavimo ir realiai merginos labai greit sukosi, kaip padavėjos, nepasidalino, kurios stalas geresnis ir kurį greičiau aptarnauja. Tai va, tai iš tikrųjų smagu buvo. Labai. Iš tikrųjų malonu, kad galima prisidėti. Jeigu visi bent po tiek nežymiai prisidėtumėm, būtų, manau, situacija Lietuvoje daug lengvesnė ir žmonės gal bent šiek tiek lengviau pradėtų gyventi. Vertėtų kiekvienam žmogui turbūt apsilankyti čia, nes tai primena, kad privalom rūpintis ne tik tai tų artimų, kuris yra šalia, bet ir kitais žmonėmis. Ypatingai artėjant Kalėdoms, sako gerumo metas, tai labai skatinčiau žmonės susimastyti ir pradėti galbūt šiek tiek aukoti tokioms organizacijoms kaip Maisto bankas. Tokių labdaros valgyklų kaip ši visoje Lietuvoje Maisto bankas remia 24. Kasdien čia perduodama apie 1500 kilogramų maisto, iš kurio gaminami pietūs nepasiturintiems asmenims. Valgyklose reguliariai maitinasi kone 3500 vargingai gyvenančių žmonių. Labai liūdna, kad net 20% Lietuvos piliečių tenka naudotis tokiamis nevyriausybinėmis organizacijomis kaip Maisto bankas ir skatinčiau visus žmonės prisidėti, aukoti, nes niekada nežinai, kada tau prireiks pagalbos. Lietuvoje skursta kas 5, padėkime juos pamaitinti. Dalinkimės ir kartu įveikime nepriteklių, gyvenkime šviesiau. Lygiai po savaitės, sekmadienį 7:30 vakaro, LNK eteryje vyks šventinis labdaros renginys Pasidalink. Aukoti galima jau dabar, trumpuoju numeriu 1417. Jūsų 5 litai gali padėti savaitę išmaitinti visą šeimą.